Šiandien mes atidarėme solidaraus mokymosi olimpiadą, kuri vyksta trečią kartą į ESM ir trečią kartą Lietuvoje. Tai tą progą susirinkome į ESM studijoje, kur jau tradiciškai čia atidarome šitą olimpiadą ir pažymime tiek rezultatus praeitų metų, tiek šių metų, na, kas mūsų laukia ir ką mes veiksime. Šiais metais mes remsime Haitį, kuris, kaip žinia, yra labai daug nelaimių sulaukusi šalis. Tai remsime juos, pernai rėmėme Angolą. Angolos mokyklą ir Afrikoje esančią. Trečius metus vyksta olimpiada į ESM ir matosi didesnis įsitraukimas studentų, kas labai, na, matematiškai įsireiškia į skaičiukus. Tai pirmais metais dalyvavom buvo apie 200 mokymosi valandų, pernai jau buvo virš 1000, na tai 5 kartus. Šiemet tikimės irgi didelio susidomėjimo ir tokiu būdu prisidėti prie tos solidarumo akcijos. Solidarus mokymosi olimpiada prasidėjo 2003 metais. Tai buvo idėja Kooperos, kuri Ispanijoje prasidėjo tą veiklą ir pasiūlė, kad viena mokymosi valanda būtų išvesta į vieną eurą. Tai yra būdas padėti vaikams kažkur kitur mokytis, tai kad iš tikrųjų tas projektas, mokydamas studentas gali ir remti švietimo projekto kitur pasaulyje, kur vaikai neturi galimybę ir mokytis.